ryt. Labas rytas. Nu, sėdim sėdžiai, šalia. hop. Kur mes važiuojam? Vaga, gaidi. Kur mes važiuojam? Uz lidostą. Į oro uostą, teisingai. Ja. O kur mes skrendam? Kaut kur, nezinu kur. Ja, žmona dar nežino, kur mes skrendam. Pirmo reizi mūžā. Sužinos. Rygos oro uostas. Atvykome. Taip, žiūrėjau. 7. Čiuk. Paryžius. Pirmas skrydis į Paryžių. B2. Nu, einam ieškoti tada. Kaskim pusryčių, kurių nevalgėm namie. Irgi oro uoste nesuvalgėm, valgėm šuduką. Neparodīsies. Turim iki lėktuvo, kiek mes? 40 minučių. Išskridimą, 10 minučių sodin. Šaltoka. Sveiki atvykę į Paryžių, į meilės miestą. Tik dėja, šitas tarpinė stotelė mums. Uz kurieni? O kur sužinosime? Pēc 5 stundām, Ne, ja? prieš 5 valandų sužinosim biškį greičiau. Nu, labi. Nu, einam žiūrėti, kur mūsų sekantis lėktuvas. Kiek mes čia esam atspėję, kiek nesam atspėję. O ten ir tas lėktuvas. O čia tas vaizdelis. Nu, sakyk, halos. Išsireik lėktuvą, su kuriuo skrisi. Nimės nedink. Tai kur tai Islandija? Tadam. Jau gribēju jau ātri, jau šodien un viss. Nei viens neatspėja. Nei viens neatspėja. Pēc ka tālu. Nu, toli. Bet šiandien būsim ten. Šiandien iš ryto. Jo. Ten irgi bus šiandien ir iš ryto. Kaip nuotaikos? Braucam pakspēlēt. Jo. Kliuškas pamiršam tik tai. Ir mums kliuškas. Yra kliuškas. Viss rekatēji. Einam į lėktuvą lipti. Nav forši. Antras skrydis šiandieną. Antras ir paskutinis. Įskrendam šiandien po pietų ir atskrisime šiandien iš ryto. Ja, super. Skrydis į praeitį. Hello. Pataikėm. Po 9 valandų skrydžio nusileidom Kanadoj. Kā tā mani batelē? Užsirišt reiktų? Ar nereikia užsirišt? Laisvas stilius. O išsispausinam tokį popieriuką gavom. Einam į kontrolę.
Kiek? 4 sekundės. Kādas sekundes, tu turi ilgi. Ne, kol susivedėm tos duomenis. Ten kokią porą minučių ir daugiau. Bet ko tu- Policininkas paprašė pasą pažiūrėti. A, 2-3 ko tu sekundės ir vadini einam. ten, ai. This one? Yeah. Aha. Ok. Mūsų mašinėlė. Yes. Suvedinėja kortelės duomenys, patikrina teisės. Laukiam, kol atiduos ir važiuojam. Stovim prie šlagbaumą. Ne šlagbaumą, kaip čia barjero, teisingiau pasakius. Jo, viską įvedžiau. Bandysim susipažinti su Kanada. Kai turi tokią kreditinę, kurioje nėra nei vardo, nei pavardės, nei numerio, netinka, sako. Sako, duok kitą. Nu, tai padaviau ten, kur yra. Važiuot rodo kažką. Ko? Kažką rodo, važiuok, tipo kur sustoti, nežinau. Nu, šitai varbūt tās nesanāk nogriezties, aiziet ar kā. Nu, mums jau vajadzēja kaut kur samaksāt to parku. Tas kā vietēji. Parkelį važiuoju. 8:18. Jau būs saules. jā. Jā, šitā ir gājums, tas gājums. Kelią. O, aizbrauc. Baudis. Nu, va taip prisiparkavom, įlindom. Pasties, kāda zuzīte nolika. Nu, tur savu Čia tokias mazo mažutės zuzīti mašinytės nevar irgi nolikt. prisiparkuoja. Va. Un pat augstumā Einam dar. ieškot kambariuko. Nuovargis biškis spaudžia. Audžu. Iš žemės beveik kiek? 24 valandas. Keliavom. Man atrodo, antras aukštas ar trečias. Man atrodo, sakė second floor. Jā. Pasižiūrim. 200. Tai bus ne čia. Na, koks tavo numeriuks buvo? 302 nolika. A čia neparašyta? A kur buvo parašyta? Kažkur buvo Kaut kur parašyta. redzēja 302. Nu, ar pavyks mums surasti kambarį? Ar pavyks mums kambariuką surasti? Reku breakfast, re mūsu stāvā. Bet čia tokių Te nav numerių. tāda cipars, ne te varbūt tās, ja tu saki, ka tev bija. Nu, tai turėjo būti gal Otrajam. antram aukšte. Nes jin sakė, man atrodo, kad second floor. Nu, aš galiu dar čia tagad- paeit, Kur var nokāpt? pasižiūrėti. Yra. Yra. Wow. Po ilgo kelio. Esam viešbutį. Pagaliau. Kažkas nespėjo įeiti ir jau Es varu su visais batais Varu įkrito. sākt knarkt jau. Jau knarksi? Ne, dar reikia į miestą išeiti. Nu jā, Aurora jāiet skatīties. Aurora. Aurora. Bet šodien maz. Nu, einam iškiekis prasitrint su vandeniu ir einam į miestą. Oi. Dabar kaip populiaru daryti tualeto apžvalgas ir vonės, tai vad galim padaryti. Tokia nedidelė apžvalgėlė. Labai norėčiau nusipraust fasadą, bet kaimas atvažiavo į miestą, vadinasi. Kaip čia Es įpalei? saku, zupi iet mazgāties. A, čia pat, matai, mūsų kaime tai reikia nuspaust, kad bėgtų, čia reikia patraukti. Supratau. Bet tai šals vanduo bėgo, kaip čia dabar tą šiltą gaut vandenį? A, čia jis biški dar ir sukinas. Jau sūdēt, te tikai augstu.
Labas rytas. 6:30 vietinių laikų. Labai anksti. Dar negalim įsivažiuoti tą laiko pasikeitimą. Ruošiamės eiti pusryčiauti. Ir toliau važiuosim į kalnus. Ar eisim į kalnus, žiūrėsime pagal situaciją, kur mes čia galėsime ir ką galėsime. Vakar buvom biški taip dušę, taip kad nuėjom iki miesto, užkandom ir miegot, nes nebebuvo batareikų. Teisingiau prisivalgėm. Gerai, einam pusryčiauti. Mūsų viešbutuko foje. Labai gražiai. Skanaus. Jo. Gan neblogi pusryčiai. Parko leidimas sutvarkytas. Internetu galima apmokėti už parko aplankymą. Kainavo 49 Kanados dolerius. 2 žmonėm, 2 dienom. Nu, einame į mašiną ir važiuojam į pirmą apžiūros objektą. O objektas bus, kur raktus mašinos padėjau. Kažkur jau įkišau ir neberandu. Kraustysim dabar visas kišenės. Nėra raktų. Su ko šneki? Stebuklas įvyko, mašinos raktai atsirado. Laidų. Neturim adapterio rozetai. Reikia iš europinės į amerikietišką, tai gal kažkaip neįsigilinom ir nenusipirkom. Tai kol kas krausimės iš mašinos, paskui kažkur nusipirksim. Lake Louise, populiari vieta. Vis tiek kažką turėjau palikti kambarį. Vyrs. Leidimą. Ką tu leidimą? Leidimą įvažiuoti į parką, kurį nupirkau ir sumokėjau. Lapelį čia reikalinga. Nu, tad bėgi. Oi. Nestrada. Sulakščiau, paėmiau. Nes be šito galima gauti baudą. Leidimas įvažiuoti į parką. Turi būti būtinai išspausdintas, galioja, rašo galioja, kad tik tai jeigu išspausdintas, tai turi būti padėta šitoj pusėj prie lango. Nes šiaip galėjom sumokėti važiuodami iš ryto. Ne iš ryto, šiaip galėjom sumokėti įvažiuodami į parką, kai vakaras važinėjom. Bet pasirinkau neteisingą juostą ir pravažiavau tą kontrolės postą, nesumokėjęs. Kaip vietinis, jo, šiaip praslydom. Bet dabar nusipirkam online, įsispausdinam, važiuojam. Ir kaut kādas laipiņas, ko var peldēt. Redz, kur gaida saulēkta onkuls. Arī, kur paskatīs tur kaut kāds, kas tur sarkāts. Jā, šitā būs mūsu loža. Te teiksies peldēties. Rīta duša. Tragedija. Kāpējām? Nesuspėjom, ten labai gražus dangus buvo virš to kalno, raudonas. Tai netgi žmonės fotografuoti sustojo. Čia galim ir įlipti būtų. Ne, čia gilio nėra. Nu, gal mineralai ir yra. Aš paeisiu ten toliau pasižiūrėti. Iš pačio ryto gamtos mylėtojai atvažiuoja gražių vaizdų pagaudyti. Mes važiuojam link Lake Louise, bet negalima nesustoti, kai taip gražu. Sėdi mašinytį, laukia, kol asmeninis vairuotojas prieis. Jūs, ponė, reikia kažkur nuvežti? Jā, lūdzu uz ezeru. Į ežerą? O eisite maudytis? Jā. Gerai, tada vežu. Attention.
daug gyvūnijos. Ten irgi dar kažkoks gyvūnėlis. Don't enter. Aha, vilkai. Kas čia žuvyčias tiek sušalusias? Jo. Jo, kiek žuvies. Ir pilvais nugraužtais tas, kas viršuje ateina vilkai, nuėda. Ežeras užšalęs. Bet įdomu, bet tai nemažas tokios žuvelės. Įšalusios. Važiavom prie Lake Louise. Mašiną palikom tenai parkinge. Nežinau, ar jį reikia mokėti ar nereikia, bet manau, kad ne, nes už parką sumokėta. Nu ir einam link ežeriuko. Žmona priekį viską fotkina. Sniego čia daug. Ateina. Tas pastatas gražus. Internete, YouTube'ai matytas. A, čia viešbutis skaitas? Nu jo. Nu va, ir šalis ežeriukas. Šiekis vasara labai gražus. Turkizos spalvos. Jų. Šitas šlaitas pavojingas. Rašo, kad plonas ledas. Nu jo, čia taip paėjus. Pro peršų yra, bet žiūri ir vaikščioti čia. Ten čia užant pačiūžu. Mačiau, ką tik hebrytė nuėjo nuo ledo. Su, kaip nežinau, lietuviškai teisingai pasakyti. Ai, ne, žinau, ledo ritulio lazdom. Iš to gali suprasti, kad esi ledo ritulio gimtiniai. Pačiūžų neturiu. Gali gerai. Išvengsim traumų. Nes šiaužyt nemoku. Traktoriai valo. O čia netgi biškį ir pašlapina, tai būtų gražesnis, lygesnis ledas. Einam pažiūrėsim, kas ten toliau. Tad ledo skulptūros, didžiulis viešbutis ir labai gražus. Na, o čia viską pasako apie šalį, kurią atvykęs esu. Ledo pilis. Kur ta mano žmona dingo?
net nebenori eiti. Kokie gražuoliai. Kokie kudloti. Oi, kokie gražus. Oi, kokie gražus. Grinai šiauriniai tokie. Labai gražus. Kokios gražios akis jo. Very nice eyes. Tai bus aštrus kadrai, kai ant šiknos kažkas nučiuoš. Tai sėsk, įsičiuoš. Sėsk. Kojas pakelk į viršų. Pavyko jo. Pavyko. O čia koks gražus storas sluoksnis sniego. Kokia kepurė. Žmona atsiliek. Greičiau. Fantastinis oras. Jokio vėjuko. -6 laipsniai. Sakiau takeliai. Eini ir nežinai, kur eini. Ir kur išeisi, bet labai graži gamta. Pasakiškai. Kalnai, medžiai. Buvo ženklas saugotis miškų. Bet kad meškų žiemą miega. Tai gal ir nereikia jų saugotis. Stabdys man atsilieka. Ja. Ledo siena. Einam tenai? Ledo karalienė. Bandysi čia? Daik. Tik drąsiau. Drąsiau, dramblį. Ledai. Sušalę ledai. Nu, tiek čia? Čia dabar bus aštriausi pasaulio kadrai. Tu įsidrėpsi vandenį kažkas. Aš galvoju, aš čia per tą griovį ir pereisiu, kas čia yra. Aš per tą gravelį pereisiu. Jeigu akmuo neapsivers, tai ir aš neapsiversiu. Apa. Dabar tas kalną sieną lipt reikia. Biški lūžinėjom. Bet nieko. Pavyko. Eisi? Nu čia tai turėtum nudribti dabar. Tik reikėjo čia eit. Nebijok, eik. Nagais. Daug letina užtrauksiu. Nu, dabar čia paliko. Koks gražus ledo gabalas. Wow. Aš noriu pasijuokti šitą, kai tačiau ant šiknos. Kas jau čiuoži? Aš įsiprūten jaučiu, kur atėjau. Gr. Ai, nu ladna. Man nėra nagučių, bet tai man be nagučių tikiuosi neįsidrėpsiu. Per tą upelį. Easy. Kur toliau? Atsiprašau. Nu, maladės. Žiūrėk, šitą vieną upeliuks. Da, šitą atsisėsk. Jo.
Einame užšalusio ežero viduriu ir pažiūrėkite, ten tolumoje saulutė išlindo, kaip atrodo. Ir čia biškį apšviesta. Kalno viršūnė biškį apšviesta. Jo, mano saulutė spīd. Labi, pateikšu lietuviski. Deginsimies. Deginsimės? Jā, tagad kur mūsu ležakie? Saulutė išlindo, bet te pasislėpsiu už kalno. Lītās pie ezera. Redzi, kāds tirkīs ūdens? Jo. Atspīd saulītē tirkīs ūdens. Izvilksim ļāžakos un lūlēsim kā plaušas. Oi, plauš. Nu, sugrįžom prie mašinytės. 5,5 kilometrą turim. Dedam daiktą. O, pagaliau sugrįžom. Viens objekts paņemts. Didu. 10 no 10 pareizi? Jo. Oi. Tinka. Let's go nākošā. Į sekantį objektą. Īsti. Nauja lokacija. Johnsono kanjonas. Eisim pasivaikščiot, bet žinot, ką pastebėjau? Net buvau šokiruotas. Tai parodysiu, užsimausiu piršinį. Nusprendžiau pasižiūrėti kokios padangos. Nuomotai mašinai. Vasarinės. Visur ledas. Toks ant kelio. Sniegas, o padangas vasarinės. Įdomumo dėliai pasižiūrėjau, ChatGPT paklausiau, pasirodo čia normaliai. Pas jos galima važinėti su vasariniam padangom. Ir pasižiūriu kitas mašinas, praktiškai visom vasarinės padangos. Čia tik Europai, tik visi labai. O čia kažkaip paprasčiau visiems. Kiekvienas užsako pats už savo saugumą. Nu. Eime. Ja, tik tai yra pasiimt maišelius šudukam. Jo. Visur, kur žmogus kenčia gamta. Šiaip rekomendavo pasimti ant kojų spygliukus užsidėti, nes visur apledėja. Nu, žmonės eina su tais spygliukais, bet mes neužsidėję. Gal nenuslysime, kaip sakai, inčių. Neslidinėsim teisingai. Okei. Gražus fotas. Aukštai, bet vandens mažai. Jo. Mūsų dar netirpsta kalnuose. Dėl to taip. Apledijęs sienos varveklis. Apaugę. Karštą palieka.
Išlindom iš tunelio ir radom tokią fainą vietą. Irgi sušalę viskas. Sušalę kriokliai. Žmonės lenda jau atgal. Palikau vienas. Nice. Dar viena lokacija. Banff gondola. Bandysim pakilt į kalno viršūnę, ne? Bet ten eilutė, ar ne? Na, einu, žiūrėsim. Labas rytas. Lokacija ta pati, diena kita. Banff gondola. Vėl atvažiavome iš ankstyvo ryto, nes vakar niekur nepakilom. Ir nusprendėm šiandien pasivaikščioti, jo. 7,56. Jo, taip anksti. Vajag ordenį. Taip, kepurė, pirštinės. Minus kiek rodo laukia? Šilta? Ne. Minus 4 ar kiek rodo? Taip, tai reikia persikabinti. Šitą persikabinti. Bandysime ten, kur gelia gondola, užlipti pėsti. Sukilimas 800 metrų sukilimo, jo? 800 rodo? Sukilimo. Taip, sukilimo užtektinai daug. Nežinau, ar bus iš viso praeinamas, nes neturim nei spiglių ant kojų. Gal nebus slidų. Jeigu bus slidų, suksimės atgal. Ieškosim kitų sprendimų. Nu jo, teisingai žmona sako, mes nesam pirmi, mes esam antri. Ojojoj, nuo pačio rytą. Normalų žmonės miega. Žinau, kad aš auksinis. Ar diamantinėm. Taip. O šiaip šiandien kas per dieną? Sesdiena. Vasario 14. Būčiau. Taip. Mes turim, šitą mes turim. Mašiną mes uždarom. Ir užrakinam. Bandam lipt, bet šūts gaunas. Ledas. Čiuočia atgal. Ledas, o mes neturim spiglių. Nu per šoną irgi apledėjo viską. Ne, nepalipsim, galvoju, be spiglių. Sušalęs tas sniegs, visas kits. Per tą šoną tavo gali paeit. Bet reikia per tavo pusę man da pereit. Nu čia per pusę einant dar gal biškį paeit. Čia dar nėra labai statu, nu kaip statu, bet pagal trailo programą pačiam viršui statu. Jo. Žiemą nerekomenduoju eit. Aisi. Tas visas sniegas jis yra suledėjęs į ledą. Ir ant takelio matos, eina vien spigliais išdraskyta. Bet kur stačiau, ten nebekabina šitie batai, paprasti. Nu, pabandysim, tiek, kiek galėsime. Ne tik tai fiziškai, bet dėl saugumo. Nu jo,
Tik tai 11 km ir 6 valandos. Bet be spyglių aš nežinau, kiek čia gausis valandų. Biškai yra ko veikti. Širdelė daužus. Sukėlimas eina į viršų. Tavo operatoriaus kypsas. Jau sušylo, atsisegė striukę. Trys zigzagais ir einam. Taip. Mano kuprinė yra labai gera. Aš čia galiu sudėti pusę žmogaus. Žmonai visi renginiai. Nežinau, čia gera ir bloga. O, vagonėlį čia šyla. Nu, čia vagonėlį kyla, ar ne? A, čia elektros? A, čia elektros. O jeigu mes apdėtume per pusnis tiesiai. Bet čia mes vieną vingį nukirsime, žiūrėk, pabandom. Nu, pabandom čia, ne? Čia nebus slidu gal. Kirtam vingį, ne? Ne, viskas skiriu su žmona. Tu irgi eisi pro čia? Sakant, nebe tą keliu, bet kertam, tiesiąją bandysime. Čia nors ledo nėra, čia pustis. Ir labai stačiai. Nežinau, kiek čia išprakaituosim. Tu irgi lipi? Nu, bandom. Lipu. Bišķiņ rīt iesaldīšanās. Mēs tik pirdīsim kājas. Traktiem pieder pasauli. Nežinau, ar buvo verta kirsti ir lipti tiesiai, kadangi kvėpavimą išmušė. Užlipam sunkiai, gavom velnių iški praeinančių. Pradėjo baksnuoti šitas lentelės, kad mes ir daugiau nebedarytume, ne? Aik, danger, prieki. Bandysim trailų toliau tęsti. Nes pažiūrėjom tie, kas ėjo trailų, jie ėjo biškį prieki mūsų. O mes čia kirsom tiesiai, stačiai. Tai jie daug greičiau nuėjo negu mes. Taip kad einam trailų toliau. Nu, pusė trailo įveikta. Prasideda statumas, bet čia žiūrim yra tokių kamikadzių. Ir per šitą statumą ant čiknos leidžiasi į apačią. Aš neįsivaizduoju, kaip čia gali sustabdyti. Pradėti šioštą. Toks statumas. Nežinau, kaip kamera patinka. Lipti įmanoma, nes visi kaip eina su tai išpikiais ant batų. Ir biškį pašiaušį paviršių. Tai mums netaip slysta čia. Neaišku, kaip bus pačiam viršui. Jeigu ten saulė patirpdo ledą, gali būti sunkiau. Va, šitie kamikadzės kaip eina. Tiesiai ant šiknos. Šiandien nemačiau nei vieno, bet tik tai pėdus. Paskutiniai metrai. Užlipom. Kurai entrai. Kas mums te paceļās. Un tur vispār saule.
Užlipom. Kiek sukelims buvo? 800, ne? 2 valandos. Nebuvo taip baisu, kaip galvojam. Nebuvo taip slidu. 680, bet aviškį ten paitri iki šono. Nu ką, bet čia tik pusiaukelė. Dar nusileis reikia. Dabar dirbo širdelė, paskui dirbs kvairytės, kai eisim į apačią. Jokia vėja. Kaifas. Iš vis jokia vėja. Nu, einam ten toliau tada iki pačio to bokštelio viršutinę. Čia dar koks puskilometris. Užlipom ten, kur turėjo užkelt vagonėlis. Sutaupėm 100 eurų ant 2 žmonių. Taip paskaičiavus, savaitę, jeigu taip liptum kojam, sutaupytum 700. Jeigu liptum metus kiekvieną dieną, sutaupytum 36 tūkstančius, ne, kiek pla? 360, ne, 36 tūkstančius. Nu, tai palaipiok, nevažiuok su pakeliku, į namą pasistatysi Kanadai. Aišku, pasakas čia. Gerai, einam aukštyn. Au. Ir dabar reiktų mums vieną viršūnę ten toliau užlipti. Kažkoks pastatas yra. Tipo, skirtum su aukščiu 20 metrų tik rodo. Čia reiktų jau apsirengti, biškį vėjukas yra. Na, pažiūrėsim, gal kavinė kokios arbatos su šilimai. O, šilumos biškį. Ateik pasišildyti. Ateik sušilsi. Aha, tai tau tas kotas trukda. Pakilom biškį dar aukščiau. Čiuk. Pasakiškas grožis atsiveria. Žmona atėmė iš manęs striukę. Užlipus gali pasišildyti. Eina, pažiūrėsim, kas čia per šiltnamis. Nuo vėjo pasislėps, bet šiaip vėjo nėra. Labai toks silpnas mažas vėjas. Čia galime laukti. Gal pavyks laukti vakarais aurorus, ar kitaip sakant, šiaurės pašvaistės. Prie tų, kur dujom šildoma, šilčiau negu čia. Tai visoka. Nieks nesėdi. Matosi užšalęs ežeras tolumoje. Ir kalnai. Biškį debesuota, saulė nelabai pramuša pro debesis. Bet jau į vakarą turėtų debesis pranykti. Žiūrėsim, kaip bus. Kai stovi, vėsu pradeda darytis. Reikia šilumos. Kol ėjom, tai šlapia nugara buvo. Gerai padaryta. Gali pašildyti. Iš viršaus labai gražiai atrodo. Bet šiaip stebiuos, kad vėjo nėra. Būtų šalta, jeigu būtų vėjas. Koks aukštis? 2 km 300. Taip rodo Garminas. Bet pagal žemėlapį taip rodė irgi. 2280 berods rodė. Čia kalno viršūnė yra restoranas. Jo, kuris yra šiam vakarui visas rezervuotas jau. Nepavyko gauti vietų ir šiaip dirba nuo 11, bet mes tik 10 valandą čia nuo ryto atsibeldėm, ne tik, bet 10, nes kažkam labai nesimiegoja. Nu, biškį nors sušilsim. Va, vaizdelis pro langą. Ir šiandien vakare buvo žadėta, kad bus galima matyti šiaurės pašvaistę. Ar rytoj? Rytoj? Nuleidžiamės biškį porą aukštų žemiau, ten mačiau kavos galima gauti. Ten nors atidaryta bus.
Žmonių tikrai nėra daug kokios. Jo, sakome, kad drausmė. Vėliau gal visi rinksis į tą šventinę dalį vasario 14-osios. Sėsdienis, ruošiamis rūbų. Kas čia mums yra? Vašrums, ir vandens mes turim, jo. O čia netgi teatras yra kažkoks. Įkišim galvą, pažiūrėsim, gal išvarys. Kažkas vyksta. Tuščia salė. Vieninteliai žiūrovai, filmo pabaiga. Ja, net nesinori eit niekur, taip patogu, minkšta. Koks ant patiks meškos. Seka meškas. Nu, o dabar eitum tokias pamatytum, tai biškiai gal sušlaptų kelnes. Čia prie viršūnės toks takelis biškiai padarytas iš medienos, kad būtų patogiau eiti. Dar jeigu yra. Pažiūrėsim, kas bus, kai reikės lipt žemyn. Žemyn nusiridensim. Taigi žemyn nusiridensim. Tada bus gulta, tada bus out. Jo. Gal ne horizontal nepaduotas. Ten reikia užlipti. Netoli čia. Kaip du ir... Va iš ten. Atėjom iki čia. Viskas, kelias baigėsi. Nuo čia eisime tik žemyn. Čia šiaip slidoka. Vaizdelis iš kalno viršūnės. Ir štai buvom ten gėrėm kavą. Na ir ką, nuo čionais, tuo mediniu takučiu iki ten. Ir daugiau nuo ten miškais, trailais į apačią. Į tenai. Dirbo širdelė į viršų lipant, į apačią kojytės dirbs. Čia pasirodo yra oro tyrimo observatorija kažkokia, jeigu aš teisingai suprantu. Šiai čia. Į vidų eit negalim, uždaryta. Paliekam band gondolą zoną ir leidžiamės į kelią žemyn. Ir pradėjome eiti į apačią, į saulę išlindo. Kai. Ir saulutė išlindo. Čia galim šatkotint. Bet tas šatkotėms baigsis ant šiknos. Einam tą keliu. Nenorėjai čia patrumpinti kelią? Pagaliau nusileidom į aikštelę. Aikštelė jau pilna. Žmonės dabar tik pabūdė. Jau daug ir į viršų, ir į apačią. Viena mergina į viršų greitų tempų lipo, į apačią bėgo su tais spigliukais. Jie net paklausė, sakė, 3. kartą šiandien. Nu tai 33 kilometrai. Biški yra. O, mašinytė laukia. Ček. Pietų laikas. Bet mes neturim jokių servetėlių, kur nusivalyti ranką, manai. Servetėlių mikro yra. O, mikros ir tai gerai. Jeigu servetėlės yra, tai gerai. Mes čia turim.
Aišku, jau yra, badu nemirsim. Skanu. Ir mano išėję fotkint. Graži vieta. Šiandien labai judesio daug žmonių. Nes šiandien šeštadienis, išeiginės, šventės vasario 14. Tai visur daug žmonių. Bet vietų gali surasti. Kanada didelė. Biški vėsus vakars. Pakeitėm dislokaciją. Išvažiavom iš Banff miesto, nes neturėjom viešbučio ir negalėjom gauti. Šiandien kosmosas kainos ir nėra. Už 20 km nuo ten, kitą miestę, Canmore. Gavom viešbutį. Išėjom pasivaikščiot. Per upės. Kāds dzidrs ūdens. Jo, vandens skaidrumas, tai eisim pašliaudžiot po upį. Iš visų pusių kalnai. Labas rytas. Paskutinis dienos Kanadoje rytas. Išsičekinam iš viešbučio. Lėktuvas vėlai vakare, tai dar šiandien dar nuvažiuosim kur nors. Ir tikrai labai įdomią vietą. Manau, pamatysim. Eina į mašiną. Važiavau pro šalį, negalėjau nesustoti. Pamačiau tokia didelė Kanados vėliava. Sako, užsuksiu, pažiūrėsiu, kas čia yra. O čia šiaip yra sporto bazė. Treniruočių kažkokia, jeigu gerai pasakau, tai Bill Warren Training Center. Graži aplinka labai. Žmoną kaip visada paleidau, vaikštau viena po parką, nes man jau užtenka parkų. Aš važinėjau aplinkelės. Šiandien nuo pačio ryto. Saulutė išlindus, tai fainai, viskas spindi, gražu, bet vėjukas toks kandantis. Vakar, užvakar nebuvo jokio vėjo, bet ir nebuvo saulės. O šiandien taip ir vėjukas, dabar rodo -5. Važiuojam link dar vieno parko pasidaryti. Nu, važiuojam į parką. Kelias atidarytas, nes jeigu blogas oras, tai uždaro. Bet dabar čia jau švaru, sniego praktiškai nėra toje vietoje. Jo, truputį keista yra važiuoti su vasariniam padangom, tokiais lauko keliukais aplidėjusiais. Bet neslidinėja tikrai mašina, nes tokie smulkus akmenukai ant to ledo yra, tai protingai važiuojant sukibimas yra. Šiaip ankstyvas rytas, 8 valanda tik tai. Ir jau kelyje. Bet nieko. Kaip jau sakiau, šiandien paskutinė diena Kanadoje vakare skrydis. Skrydis į namų pusę per Londoną. Bet vat vietam yra tokie, šiaip ledas labai storas, bet vietam nėra užšalęs. Tai aš suprantu, kad čia įteka ar kažkokia tekmė yra. Net keista. Vienur ledas toks atrodo tikrai 0,5 metro, o kitur iš vis ledo nėra. Kaip čia, pavyzdžiui. Privažiavom parkingą. Čia turėčiau žmoną paimti, nes nuo čia prasideda trailai vaikščiojimo.
Esmu atgriezusies no kalniem. Kalnu Kazai mājās. 5 kilometri noskriti. Stundas 45. Tā kā Gliemeņs. Ne, uz leju gāja labāk. 3 upsi vai 2 upsi bija bez radzēm. But Jack teica, incredible. Jā. Mans vīrs pacietīgi mani gaida. I love you. Mountains are going and I'm going. La, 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 la. Atbraucām, bijām vienīgie. Tagad jau ir pilns laukums, un kur ir mans vīrs? Mans vīrs pats gaida. Jū! Hello! Hello! Nu, atvykom į tą lokaciją, kur šiandien planavau. Volvių dogų ferma. Eisim pasivaikščiot, pasižiūrėt į laukinių šunis. Va, ten toliau matosi gražuoliai vaikšto. Vilkai ar vilkšuniai, nežinau kaip ten teisingai jos laikyti. Laukiniai šunis, jeigu taip išvertus. Nemaža teritorija. Šiaip laukiam ekskursija bus su gidu. 12-15, dabar turim už 45 minučių pati ekskursija bus. Iškia aprašymas. Nu, visų neskaitysiu, jeigu domina, spauskit pauzę, perskaitykit. Va, kokie du gražuoliai dar. Du gražuoliai dar. Nu, ateik, ateik. Nu, ko? Nemažas toks. Gaudo, ką. Apsisuko naina. O, kaip kaukia. Kaitinasi saulutį. Jo, dar vienas gražuolis. Kaip jo vardas pažiūrim? Arluk. Arluk. Tai kiek jam jau gaunas? 7 metai šitam arlukui. Nu, informacija, jeigu kas norėtų įsigyti tokį šunį, laukinį, vilkšunį, kitaip sakant, tai metam reikia skaičiuoti 6000 Kanados dolerių. Visiems maitinimam, kaulam ir kitiem išlaikymam. Na, šiaip pastebiu, kad jiems nelabai patinka žmonių vizitai. Jie šalinasi, taip pamatę. Naina toliau pasislepia. Kaip atrodo biškį skirtums tarp kai kurių rūšių. Nežinau, ar matysis gerai. Kažkokia kitokia rūšis matyt. Ir apie kiekvieną vilką yra prašymas. Iš kur jis, kada gimęs. Teritorija didelė. Labai daug tokių didelių voljerais, gal jau galima pavadinti. Varnos medžiuose tykoja, ne varnos, čia nežinau kokie paukščiai. Tų likučių mėsos ir kaulų nurenka jiem. Man dar viena rūšis jų, kojotai. Čia turėtų būti, bet paslaptingai pasislėpę nepastebiu. Nu, gal toliau paėjus bus. O, kur mes esam šiaip. Jamnuška. Jamnuška. Yeah, we've got Brisker.
I did see Aspen kind of make his way away from us, so I'm sure he'll be back at some point, but I'll introduce you to Grizz. So, yeah, this handsome guy here is Grizz. He is a part of the Engadine pack with his brother Aspen. They are both high content wolf dogs, and they're about front. He's the confident one out of the two of them. Aspen can be a little bit shy, but he does still enjoy these tours here, meeting new people. These guys came from Idaho in the United States. They were transferred to us from another facility. That is how some wolf dogs make their way here at the sanctuary. Most wolf dogs here are owner surrenders because they are bred intentionally. Out of the two of them, he does display that in quite a lot of ways. A lot in his body language, especially when there's resources around like food. We even got a couple pieces of pork belly and some ham, so lots of fun stuff for these guys. We feed the wolf dogs frozen food too. That's what kind of helps keep their teeth clean. It slows them down a little bit. It's a little bit more enriching for them. Every time, it's only really when they want what we have for them. So, yeah. There goes Grizz. How about you, Aspen? Go sit. Might be a little bit shy. It's okay, honey. Ready? Oh, good boy. There you go, honey. So yeah, especially on a windier day like today, and it is a little bit warmer for these guys. They're dressed for the winter right now. They're probably pretty sad that the winter hasn't figuring out their wolf content. So we categorize them into low, mid, and high. Low content wolf dogs are roughly 20% to 49% wolf. Physically, they're going to look a lot more like dogs. Aspen isn't really feeling chicken today. That's okay. Aspen, here you go, honey. Yeah, low content wolf dogs is Nebevalgo, žiūrėk. Pilni jau privalgė. Užkasa maistą. Paslėpė. Too much in your mouth. Paslėpė. Gražuolės koks. Užsikoręs aukštai. Žiūri visus praeinančius. Nu va, esame oro uoste. Mašiną paliekam, pridavėm. Ir einam į patį oro uostą. Įsičekint ir žiūrėsim. Šiaip laiko turim daug. Žiūrėsim, ką čia nuveikti, ne? Žmon. Pagulėt? O čia matai, tokie spigliukai, kad prieš eismą neišvažiuotum. Ein. Atvažiavo džipuks. Bijo sukt per spiglius. Bet jie užsilenkti spigliai. Wow. Turim beveik 5 valandas laukimo. Nieko nepadarysim.